Labas visiems! Šiandien aš jums papasakosiu apie savo ketvirtą ir paskutinę savaitę kaip laikina lietuvių kalbos studentė Vilniaus universitete. Paskutinę mano vasaros kurso savaitę Vingio parke vyko didelis koncertas skirtas Vilniaus miesto 700 metų jubiliejui. Koncertas buvo festivalio Jaunas kaip Vilnius dalis. Kartu su Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro orkestru pasirodė garsiausi Lietuvos operos solistai, pavyzdžiui, Edgaras Montvydas ir Ieva Prudnikovaitė. Festivalyje taip pat buvo galima išgirsti specialiai šiam renginiui paruoštus Lietuvos populiariausių muzikos atlikėjų duetus. Ant scenos lipo Monika Liu, Jessica Shea, Vaidas Baumila ir kiti žinomi šalies muzikos atlikėjai. Vykstančiame renginyje pasirodė dvi visame pasaulyje garsios grupės iš Jungtinės karalystės – Clean Bandit ir Bastille. Žinoma, koncerte buvau ne viena. Ten nuėjau su savo lietuvių kalbos mokytojo žmona ir keletų žmonių iš vasaros kurso. Mes labai smagiai praleidome laiką. Ne vienas iš mūsų pasiliko iki koncerto pabaigos, juk dauguma mūsų kitą rytą turėjo keltis anksti į pamokas. Kadangi buvo paskutinė kurso savaitė, parašėme ir testą, kuriam ruošiausi kuo puikiausiai. Nemaža problema buvo ta, kad per pastaraisiais 2 savaitės išmokome daug daugiau nei per pirmas 2 savaitės. Todėl po antros savaitės mokytis pirmajam testui buvo daug lengviau nei antrajam. Testas nebuvo lengvas, bet dabar žinau, kokias temas reikia nagrinėti intensyviau. Ketvirtadienį po testo vyko paskaita apie bites. Kalbėjo bitininkas turintis avilius už Vilniaus ribų. Jis mums paaiškino, kaip gaminti skirtingų bičių produktai – bičių žiedadulkės, bičių duonelė, bičių pienelis, bičių pikis, bičių vaškas ir žinoma medus. Penktadienį, kai atgavome testus, mano teste buvo daug mažiau klaidų, nei bijojau. Vėliau tą dieną buvo įteikti diplomai ir surengėme nedidelį atsisveikinimo vakarėlį. Kai gavau diplomą, man buvo sunku patikėti, kad gavau 10. Po diplomo įteikimo laukė maistas ir gėrimai. Po to, kai kurie iš mūsų nuėjome į barą užupyje, o paskui kartu pavakarieniavome picerijoje. Paskutinė diena šiek tiek pasivaikščiojau po Vilnių ir nuėjau į Gedimino pilį. Po pietų dar buvau iliuzijų muziejuje, kur daug įdomių optinių iliuzijų. Trumpam pabuvusi korėjietiškoje kavinėje Mirang, nuėjau papietauti restorane Močiutės cepelinai, kur gamina naminę girą. Nežinau, kodėl jų gira rožinė, bet ji buvo skani, todėl nesivarginau klausti. Mano apibendrinimas apie 4 savaitę Lietuvoje. Tai buvo, aišku, nuostabi patirtis. Per šias 4 savaitės susipažinau su nuostabiais žmonėmis ir turėjau 2 labai kompetentingas ir rūpestingas mokytojas. Labai dėkoju savo mokytojai Eglei, kuri per vasaros kursą ištaisė ne tik mano namų darbus, bet ir visų mano vaizdo įrašų tekstus apie tas 4 savaitės kaip lietuvių kalbos studentė. Eglė visada duodavo 100%, net ir tomis dienomis, kai duodavome daugiausiai 10%. Tikiuosi, kad savo lietuvių kalbos mokymosi kelyje sutiksiu daugiau tokių mokytojų kaip ji. Po 4 savaičių intensyvių lietuvių kalbos kursų pagalinau teorinės kalbos žinias, tačiau vis dar turiu problemų laisvai kalbėti.
Nuo rugsėjo lankysiu keletą kalbėjimo kursų, kad išmokstą teoriją galėčiau pritaikyti praktiškai. Siekdama papildyti savo žodyną, laisvalaikiu pradėjau skaityti lietuviškai. Su drauge Bernadeta, mano didžiausia parama, ir grįžusi toliau kalbėsiu lietuviškai. Kada nors įvaldysiu lietuvių kalbą, taigi klausimas yra ne jei, bet kada. Aš neprarandu vilties, nes kaip sakoma vokiškai, viltis miršta paskutinė. Ačiū, mylėjai, už viską ir iki pasimatymo.